Labą dieną, dėkojame, kad susirinkote. Šiandien jūs pakvietėme, nes norime pateikti nemažai aktualios informacijos. Sulaukėme pastaruoju metu labai daug klausimų tiek iš tėvelių, tiek iš švietimo ir ugdymo įstaigų dėl vaikų lankymo ugdymo įstaigas, kurie su tėveliais atostogavo, tiek labai daug klausimų iš verslo bendruomenės, iš institucijų, iš nevyriausybinių organizacijų, ką daryti dėl darbo, kai darbuotojai buvo išvykę į Italiją, grįžta ar planuoja išvykti. Tai taip pat turim eilę parengę ir kitų rekomendacijų, kaip pavyzdžiui, kaip žinote, turbūt ir Milane neseniai baigėsi Milano mados savaitė, kur nemažai mūsų šalies modelių buvo išvykę, tai taip pat yra teikiamos rekomendacijos modelių agentūroms, taip pat planuojamos ir derinamos rekomendacijos ir pavežėjams, taksi bendrovėms, taip pat šeimos gydytojams, pirminėms asmens sveikatos priežiūros įstaigoms. Tai kadangi turime daug klausimų, tiek iš jūsų, tiek iš kitų bendruomenių, tai norime tiesiog plačiau pristatyti ir atsakyti jūsų klausimus. Tai viceministras ir kolegė Rolando plačiau papasakos, tai gal nuo viceministro pradėsime. Ačiū, Lina. Labą dieną. Čia jau kaip tradiciškai mes kiekvieną dieną susitinkam, bet reikia vis tik pasakyti, kad ir situacija keičiasi jau ne dienom, o valandom. Todėl mes esame priversti imtis vis naujų ir naujų iniciatyvų ir priemonių, todėl kad sulaukėm ir labai daug klausimų ir norim, kad kiek įmanoma greičiau visi specialistų atsakymai ir oficialūs raštai, kurie tokie yra būtini, jie pasiektų reikiamas institucijas ir kad žmonės, kurie susiduria su vienokiu ir kitokiu klausimu susijusiu su galimos infekcijos suvaldymu, jie tikrai ją turėtų ir žinotų, kaip elgtis. Kadangi vakar ekstremalių situacijų operacijų centras praplėtė paveiktos teritorijos sąvoką, įtraukdamas ir šiaurės Italijos kai kuriuos regionus, mes puikiai suprantame, kad dabar yra kaip tik sezonas, slidinėjimo sezonas Italijoje ir jisai būtent galimai apima tuos regionus, kurie yra užkrėsti. Kodėl mes taip skubame? Todėl, kad jeigu vakar dar dieną tokiu pačiu metu mes turėjom informaciją, kad yra apie 157, sakykim, Italijoje atvejai nustatyto koronaviruso, tai šiandien mes jau jų turime 270. Jeigu mums bendraujant dar buvo 4-5 žmonės prarasti, tai šiandien jau virusas pasiglemžė 7 gyvybės iš tų, kurie yra būtent šiaurės Italijoje. Todėl šiandien yra parengtos rekomendacijos, jau jos yra išsiųstos visoms mokykloms ir darželiams, kaip reikėtų elgtis su tais žmonėm, tais vaikais, kurie yra grįžę su tėveliais po atostogų išslidinėjimo, iš kalnų. Tai paprašyta yra ir mokyklų, ir tėvelių atsakingai pasižiūrėti tuos reikalus, nes vaikai yra labai judrus, nors jie galbūt ir kiek turime informacijos mažiau serga, bet viruso pernešėjai tikrai jie gali būti labai efektyvūs. Taip pat sulaukiam labai daug klausimų iš įstaigų, organizacijų, kurių žmonės taip pat atostogavo ir grįžo iš būtent Italijos šiaurės regionų. Vėlgi yra parengtos rekomendacijos, kaip tokiu atveju reikėtų elgtis. Mes jau apie jas kalbėjom ne kartą, kad jeigu yra galimybė nuotoliniu būdu leistų žmonėm dirbti arba aiškiai paaiškiname, kuo remiantis ir kokia yra procedūra žmonėm, kad jie neitų į darbą 2 savaitės savizoliacijos, vengti kažkokių tai masinio susibūrimo vietų. Ir ten yra tiksliai pasakyta, kuo remiantis ir kaip reikia elgtis tam, kad gautumėt tą
14 dienų nedarbingumo lapelį ir galėtumėt pastebėti savo sveikatą. Ir jeigu esate kažkiek tai galbūt rizikoje, kad pasitikrintumėt, kad taip nėra. Tai kitas yra labai svarbus dalykas, kad kadangi tai viskas įvyko vakar, labai daug sulaukėm klausimų iš žmonių, kurie grįžo už vakar. Kaip jiems elgtis ir ką daryti. Tai nedelsiant buvo kreiptasi per užsienio reikalų ministeriją į visus operatorius ir jau šiandien pradės eit žinutės visiems 14 dienų bėgyje, kurie buvo, sakykime, užsienyje, tai pagal reiškia telefonų operatorius, kuri atseks tą laiką ir pateiks tą informaciją, kuri yra suderinta ir tuos prašymus, kuriuos rekomenduoja mūsų nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai. Tai kad taip ir tie žmonės, kurie dar iki po paveiktos teritorijos išplėtimo irgi lankėsi šitoj teritorijoje, jie taip pat bus identifikuoti operatorių ir jie tokias žinutes ir instrukcijas gaus. Taip pat yra pateiktos rekomendacijos ir jos netrukus pasieks ir šeimos gydytojus, kad tikrai nereikėtų panikuoti, kad bet kuriuo atveju šiandien yra vis tik gripo sezonas ir būtina yra eilinės procedūras atlikti taip, kaip ir kiekvienais metais, kaip ir įprastai, ir nereikėtų visko sieti su koronavirusu. Ir tai būtent irgi manau, kad yra labai svarbu, nes kiek ir spaudoje matom įvairių pranešimų, kad supanikavę ten dar gal įstaiga net uždaro ir pasirodo, kad ten tikrai gal didelės panikos ir nereikėjo kelti, o tiesiog elementariai pasitikrinti, pažiūrėti, pastebėti savo sveikatą. Taip pat yra Milano modelių, kai jau paminėjo kolegė, reiškia renginys, taigi mūsų tikrai merginos matyt dalyvauja šituose renginiuose, tai vėlgi yra rengiamos ir parengtos ir po to jau greitai turbūt pasieks ir reiškia modelių visus agentūras, namus, kaip turėtų elgtis tie, kurie irgi lankosi tokiuose renginiuose. Taip pat sulaukėm ir tam tikrų paklausimų ir čia pat dabar irgi darom, kaip vis tik elgtis pavežėjams, kurie aptarnavo oro uostus arba vežė, sakykime, klientą, na, nesigilinant, ar jisai būtent iš tos paveiktos zonos, ar iš kažkur tai kitur. Tai tikrai tos rekomendacijos irgi bus ir tos rekomendacijos bus labai paprastos, yra tam tikri dezinfekciniai skysčiai, kad jeigu iš oro uosto pavežėtas yra, sakykime, keleivis, tai vis tik vairuotas turėtų įsigyti už porą, trejetą eurų tą tokį purškiamą priemonę dezinfekcinę, na ir vidinės ir išorinės rankenėlės, kur, sakykime, klientas galėjo liestis, jas padezinfekuoti kiekvienu atveju. Tai pradžiai tada informacijos tiek, o galiu pasakyti, kad tie visi atvejai, dėl kurių vakar buvo klausimai, kad kaip čia yra su tais mėginiais ir kiek tų mėginių, kurie vis tik važiavo ir iš, reiškia, ir iš Vilniaus, ir iš Kauno, tai galiu pasakyti, kad vakare, kažkur tai jau vėlokai vakare, gauta informacija, kad visi mėginiai yra neigiami. Tai kad taip tikrai panikuoti nereikėtų. Tiesa, vienintelį kartą, kada iš visų mėginių, reiškia, buvo nustatytas gripas. A-tipo gripas, reiškia, tai vat irgi gavau informaciją, kad na, dėl koronaviruso yra neigiamas, o gripo atvejis tikrai nustatytas. Tai tiek informacijos apie mėginius, matyt, tų mėginių dar bus ir daugiau. Tikrai galbūt jie kartais ir nėra pilnumoj paremti tais kriterijais, kuriais turėtų būti paremti, bet tikrai, na, dėkingi už pilietiškumą, galbūt už atsargumą ir laboratorija tikrai atliks visus reikiamus tyrimus ir tą padarys maksimaliai greitai tam, kad galėtumėm gauti atsakymus ir žmonės galėtų, sakykime, įprastiniu būdu gydytis nuo gripo, nuo slogos, nuo peršalimo ar ten nuo kažkokių tai kitų susirgymų ir galėtų būti ramus dėl būtent šito viruso.
Tai pradžiai tiek. Ačiū viceministrui. Aš dar kartą norėčiau, jau nežinau, kelintą tiesiog pasikartoti, kad tikrai nėra jokio pagrindo nerimauti mūsų šalies žmonėms. Lietuva yra pasiruošusi, mūsų šalies medikai yra pasiruošę, dirba mūsų specialistų komanda, yra nuolat atnaujinama informacija ir reaguojama yra labai operatyviai, žaibiškai, tai tikrai nereikėtų panikuoti. Ir taip pat, kaip jau minėjo viceministras, labai prašome ypač šeimos gydytojų, pirminės grandies, kurie dirba pirminėse sveikatos priežiūros įstaigose, kad na, irgi tos tokios panikos nereikėtų kelti, nes dauguma žmonių tiesiog ateina stresuodami, nors kad gal net nebuvo to Italijoje ar Kinijoje ar tose regionuose, bet tiesiog įsivaizduoja, kad jiems galbūt yra tas virusas ir na, tikrai va, sulaukėme daug žinučių ir iš tretinio lygio gydymo įstaigų, iš Santariškių, iš Kauno klinikų, iš Kauno klinikinės, kad tiesiog yra siunčiami dėl viso pikto išsitirti žmonės. Tai tokiu atveju tiesiog yra, na, jiem patiem gali kilti grėsmė, jeigu žmogus eina sveikas išsitirti infekcinių lygų skyrių, tai jis ten gali tiesiog pasigauti kažkokią kitą infekciją, tai tikrai kviečiam būti pirminės grandies gydytojus ir visą medikų bendruomenę sąmoningais, išlikti šalto proto, kritiškai vertinti situaciją ir tikrai dėl eilinių paprastų simptomų, tokie, kur tęsiasi na, jau ne pirmus metus, tuo pačiu metu, tai yra gripo sezono metu tiesiog gydyti įprastom priemonėm. Ta žinutė jau mūsų nekartą prašo perduoti. Kaip minėjau, ligoninių atstovai, nes pas juos yra tas antplūdis, tai tikimės, kad per jūs irgi bus galima tą žinią plačiau paskleisti. Na, o kolegė Rolanda plačiau papasakos apie rekomendacijas oro uostams, apie rekomendacijas avialinijoms ir taip pat dar kartą priminsime dėl nedarbingumų, kaip kreiptis, nes, kaip minėjome, labai daug klausimų sulaukėme, net iš kaimyninių institucijų, kaip elgtis jų darbuotojams, ką daryti, kur pildyti. Ir taip toliau, tai prašom. Ir tada jūsų klausimai atsakymai. Labai diena visiems. Pirmiausia, aš norėčiau prisidėti prie anksčiau kalbėjusių ir padėkoti už objektyvę informacijos klaidą, nes dabar viešoje erdvėje, na, tiesiog pasisako, kas netingi, pilna pseudo ekspertų, neteisingų žinių, kurie, na, kurie kelia nu, tam tikrais atvejais ir pagrįsta visuomenė susirūpinimą ir net paniką. O, na, galėčiau pasakyti, kad kuo situacija ekstremalesnė būtų, tuo turi būti protas šaltesnis ir tuo institucijoms turi būti netrukdama dirbti ir visi darytų savo darbą. O jūs be abejo tai nušviestumėte. Tai iš tikrųjų na, be galo svarbu, kad informacija pateikiama objektyviai ir tikrai smagu jūs visus čia matyti. Na, ką aš norėčiau pasakyti, gal aš tiesiog keletą skaičių, tai su paruoštuku, kad neprisimenu, skaičiai kinta kas kažkiek minučių. Tai ką galėčiau pasakyti, kokius nacionalinis visuomenės sveikatos centras, kokias papildomas priemonės pradėjo vakar daryti sustiprintas, tai iš principo teoriškai jūs žinot, bet kokia praktika, tai reiškia vakar buvo sutikti du lėktuvai iš Italijos paveiktų regionų, vienas Vilniuje, kitas Kaune ir buvo atliktas, na, pilnas entry screeningas iš tikrųjų, su kiekvienas keleiviai buvo nukreipti į atskiras zonas, tiek Vilniuje, tiek Kaune. Vilniuje dirba mūsų apie 25 specialistus kartu su Raudonojų kryžium, Šaulių sąjunga, Maltiečiais ir Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistais. Kaune buvo irgi netoli, turbūt 40. Tai pajėgos buvo didelės, tikrai ačiū visoms visuomeninėms organizacijoms už nerealų indėlį. Apklausti buvo 251 keleivis per abu oro uostus. Užpildytos jų keleivių kortelės, turimi visi kontaktiniai duomenys pasilikti, išmatuota visiems jiems kūno temperatūra naudoti termovizoriai. Taip, kad nuo vakar jie pradėti naudoti. Ir taip pat suteiktos rekomendacijos tiek žodžių, tiek raštu, kągi daryti, nes visiems šitiems keleiviams buvo pasiūlyta vengti socialinių kontaktų. Tai reiškia pasilikti namuose, dirbti per nuotolį. Jeigu taip neįmanoma, kreiptis į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą dėl nedarbingumo gavimo. Mes tik organizuojame nedarbingumą, žinote, suteikia šeimos gydytojai, bet tų žmonių kontaktai, na, jiems reikės minimalių pastangų, jiems niekur nereikės eiti nei Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą, nei pas savo šeimos gydytojai, užteks telefonu ir elektroniniu paštu bendrauti.
Ką dar norėčiau pasakyti? Taip pat iki man atvykstant čia buvo užpildyta Nacionalinio visuomenės sveikatos centro interneto svetainiai virš 200 anketų žmonių, asmenų, kurie atvyko į Lietuvą kitais būdais, autobusais, na, nežinau, traukiniais, automobiliais. Na, dabar tiesiog patikrinau net keletą kartų ateinant pas jūs, 451 buvo prieš 20 minučių. Tai reiškia, kad iš tų žmonių dalį irgi reikės nedarbingumą, bet mūsų specialistai su visais jais susisieks. Bet jie gauna rekomendacijas, ką reikia daryti, kad reiškia, jeigu jie kartais būtų užsikrėtę, kad tas virusas neišplistų. Taigi iš viso stebimi Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistų yra šiai dienai 790 žmonių. Tai reiškia, vakar dienos lėktuvo, abiejų lėktuvų keleiviai, taip pat reikia pridėti tuos, kurie užpildė anketas ir kitais būdais atvyko reiškia, į Lietuvą, ir 88 likę dar iš paveiktų, atvykę iš Kinijos, dar nepasibaigęs inkubacinis 2 savaičių laikotarpis. Tai tiek žmonių mes stebime. Dėl nedarbingumo šiuo metu turime kreipimusis 88 žmonių, tie, kurie buvo sutikti oro uostuose, kurie užpildė anketas, mes šiandieną tuos duomenis žinosime. Taip, kad situacija tokia. Ir dar norėčiau pasakyti, kad vis tik tai reikėtų labai atsakingai taip pat pakartoti, reikėtų labai labai atsakingai kreiptis į bendrąjį pagalbos centrą arba pas savo šeimos gydytojus. Nors informacija mums atrodo jau nebepatogu net kartoti, bet iš tikrųjų matyti, na, nepakanka žmonėms jos vis tik tai. Taip, kad dar kartą kartoju, jeigu nebuvote Kinijoje arba šiauriniuose Italijos regionuose 2 savaičių laikotarpyje, tai įtarti savo koronaviruso ir skambinti 112 nėra jokio pagrindo. Į bendrąjį pagalbos centrą kreiptis nėra jokio pagrindo, reikia kreiptis pas savo šeimos gydytojus. Vėlgi, Sveikatos apsaugos ministerija, na, šiandieną, manau, bus išplatins informaciją pirminės sveikatos priežiūros centram, kur pirmiausia kreipiasi susirgę žmonės. Ir nes mes pastebime, kad vis tik neretais atvejais, na, šie centrai neįvertinę klinikinių simptomų, nes epidemiologiniai simptomai kriterijai taip yra buvimas Italijoje 14 dienų arba Kinijoje 14 dienų laikotarpyje. Tačiau klinikinius simptomus taip pat reikia įvertinti, nes jeigu žmonės buvo Italijoje ir jie nekarščiuoja, bet pasijuto tik tai blogai, na šiaip negera, ten galva skauda, tokių pilna yra, na tikrai turėtų kreiptis bendrąją tvarką pas savo šeimos gydytojus. Tie šeimos gydytojai taip pat, na, turi prisimti atsakomybę ir, na, nesuversti visko tretinio lygio ligoninėms, dar kartą kartoju, nes ligoninės yra užsikišę ir tiesiog, nu, gali sutrikti, elementariai nesant ekstremaliai situacijai, gali sutrikti paslaugų teikimas tretinio lygio, tai gali būti gyvybės net neišgelbėto žmonių. Taip kad to daryti tikrai negalima. Tai mes vėlgi komunikuojam savo visais kanalais, bet labai prašyčiau tą informaciją irgi perteikti. Taip pat, ką norėčiau dar pasakyti, kad visuomenės sveikatos specialistai primiktinai siūlo Lietuvos žmonėms atidėti nebūtinas kelionės į Kiniją ir šiaurinius Italijos regionus. Nes kaip bebūtų, tie, kurie dabar grįžta, taip, jie negalėjo numatyti, bet jeigu, na, dabar turi nusipirkęs kelionę ir keliausi, ir turės atostogas, ir dar grįžęs iš valstybės nori atostogų 2 savaitėm, 14 dienų, nu, tai nėra labai atsakingas požiūris. Taip kad, na, tokius protrukius ir užkardyti infekciją mes galime iš tikrųjų visi kartu. Jeigu žmonės savęs nesisaugos, na, joks medikas, na, netikrai neapsaugos, tai turi būti kompleksinės pastangos. Tai tikrai, na, labai prašytume būti socialiai atsakingiems visiems ir saugoti ir savo artimuosius, ir save. Na, apie mokymo įstaigas, vėlgi, viceministras minėjo, bet tikrai klišė kažkokia tai darosi, tai net italų dabar bijo, italų vaikų, sakykime, tai, nu, tikrai, nu, labai aišku, kad jeigu keliavo, dar kartą pakartoju, jeigu keliavo Italijoje arba Kinijoje mokytojai ir mokiniai, tai kaip viceministras sakė, mokymas nuotolinis gali būti. Vaikai tikrai gali neiti ir neturi eiti į mokyklą. Mokytojams irgi bus išduoti nedarbingumo pažymėjimai, jeigu jie negali, na, negali dirbti nuotoliniu būdu. Taip pat norėčiau dar kartą priminti Lietuvos gyventojams, kurie atvyksta į Lietuvą iš paveiktų Italijos ir Kinijos regionų, ne per oro uostus, kuriuose maksimaliai taikomas priemonės dabar,
kreiptis į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą dėl rekomendacijų jiems suteikimo ir, jeigu reikia nedarbingumo organizavimo. Ir tiesiog bus pasakyta, kaip elgtis, kiek jie tai gali gauti ir iš viso, ar jo reikia. Na tai maždaug tokios mano būtų. Ačiū. Bet labai kinta. Kažkur vakar turėjau, šiandien tik tai. Vakar buvo 5, man atrodo, šiandien dar keli yra atkeliavę, kažkur apie 20. Šiandien 10. Nu tai apie 20 kažkur tai tų mėginių. Mes atvirai pasakius, tai tos tokios statistikos kiekvieno vieneto tikrai nevedam. Mums iš principo labai yra svarbus rezultatas. Ir kadangi bet kuriuo atveju atliksim visus galimus, visus tyrimus visiems atvežtiem mėginiam, tai tikrai galiu nuraminti, kad kol kas tikrai visi neigiami, kaip minėjau, vienas yra nustatytas gripas. Galiu pasakyti tik tai tiek, kad tikrai rezerve yra priemonių įvairiausių. Ir man tik labai gaila, kad pagal įstatymus tai yra riboto naudojimo informacija. Tai aš negalėčiau jūsų taip jau nuraminti ir pagal nomenklatūrą, ir pagal skaičius, bet galiu pasakyti, kol kas yra tikrai. Mes vakar Valstybės ekstremalių situacijų komisijoje kalbėjom, kad jeigu jau labai kažkokia tai kritinė situacija būtų ir jeigu jau kažkas tai tokio, na, kaip visada mėgsta ir mūsų paklausti ir žurnalistai, o kas, jeigu čia tūkstančiais jau visi pultų ir visa Lietuva susirgtų to koronavirusu, tai be abejo, na, pagalvojom, kad dėl ramumo galbūt kreipsimės ir dar padidinsim vis tik rezervo tuos, sakykime, išteklius, nors prieš dar mėnesį, kadangi pagal visas procedūras, mes dar pasiūlėm įstaigom visą eilę ir kaukių, ir kitų priemonių, ir respiratorių, išdalinom labai nemažą kiekį įstaigom, dar papildėm jų resursus, na ir mums pavyko labai greitai atstatyti naujom priemonėm ir, sakykime, tikimės, kad ir artimiausių metų padarysim viską, kad dar ir papildytumėm tą kiekį, kurį turime. O iš rezervo bus tik 5 miestai, jūs kažkaip 5 įstaigos, ar kas bus? Rezervas yra skirtas visai sveikatos apsaugos sistemai, valstybės ekstremalių situacijų sveikatai rezervas yra užtikrinti sveikatos apsaugos sistemos veiklą ekstremaliomis situacijomis. Ir tam yra paskaičiuota, kokie jie yra, mes jį turim ir bandysim dar kartą ir dar kartą bandysim įsivertinti, galbūt ir, kaip jau mūsų klausia tokie, na, jau yra apokaliptiniai kažkokie, tai galimis, sakykime, nelaimės, gal ir tom tada pasižiūrėti jau reikia, nors mes tikrai labai žiūrim ramiai, skaičiuojam blogiausius variantus, bet apokaliptinius tikrai neskaičiuojam, tai, na, pasaulio pabaigai nesiruošėm ir ruošėmės gyventi. Ačiū už klausimą, aš norėjau ir pati save papildyti iš tiesų. Jeigu į Lietuvą yra apie 16 skrydžių, tiesioginių skrydžių iš paveiktų regionų apie 16, su Vilniu ir Kaunu vieną savaitę ten skiriasi per vieną, bet apie 16. Tai jeigu mes juos taip ir turės būti, stebėsime 2 savaitės, kaip ir numatyta šiai dienai, tai gausis pabaigoje inkubacinio periodo 6000 skambučių per vieną dieną. Tai aš norėčiau pasakyti ir žmonėm, kad suprastų, kokia tai yra našta institucijai, nevyriausybinėm organizacijom, sveikatos apsaugos ministerijai. Tai vėlgi atsisakyti nebūtinų kelionių, nes tiesiog, na, didžiulė našta ir tas nedarbingumas, kaip bebūtų, ir įstaigos mesti visi pajėgumai šitiem darbam, taip kad kiti darbai mes apie juos net pamiršome. Jokių būdų įstaigos pajėgumų nepakanka. Mes tikrai būtume bejėgiai, jeigu neturėtume
Vilniaus visuomenės sveikatos biuro, Raudonojo kryžiaus, taip pat Maltos ordino ir Šaulių sąjungos savanorių. Ir taip pat jungiasi ir medicinos fakulteto darbuotojai, sveikatos ministerijos darbuotojai ateina dirbti. Na, iš tikrųjų dirbame visi, kas tik galime, nes na, žmogus nėra visagalis, reikia jam ir palisėti ir kitą dieną dirbti. Taip kad iš tikrųjų jungiasi labai daug. Kauno technologijos universitetas padėjo su termovizoriumi. Mes nespėjom net apsimokyti, Kaune buvo matavo Kauno technologijos universiteto žmonės. Be jokių atlygių, tiesiog suprasdami šitą situaciją. Tai ko mums, kaip sakyt, ko mums reikia iš tikrųjų, jeigu kas nori ką pasiūlyti, mums tikrai reikia savanorių. Mums tikrai reikia savanorių, kuriuos mūsų specialistai aprūpintų apsaugos priemonėmis, apmokytų juos ir taip pat suteiktų dar daugiau naudingos informacijos, kaip ir visiems kitiems mūsų partneriam. Taip kad vienos įstaigos pajėgų nepakanka ir negali pakakti, nes įstaiga nėra tokia, kad dirbtų ją keli šimtai žmonių, nes dabar jų reikės ypatingai daug. Ir taip pat noriu pasakyti, kad dėl Vilniaus oro uosto, na, pas mus tie pajėgumai didžiausi, tai dirba viso nacionalinio visuomenės sveikatos centro visi departamentai. Mes dirbame operatyvų darbą, o jau dokumentus nagrinėja sprendimus dėl organizuoja nedarbingumą ir kitus sprendimus priima. Na, visi, sakykime, Vilniaus gali Rokiškį tvarkyti arba dar kažkas kiti. Kitaip darbas yra na, neįmanomas. O jūs sakėte, kad žmonės nedarbingumų, tai čia iš Kinijos skaičiuojant, kur buvo tada paskelbta? Iš Kinijos, mano žiniomis, jeigu neklystų šiai dienai, vienas žmogus buvo kreipęsis dėl nedarbingumo, nes Europos lygų ir prevencijos centras neiškarto pasiūlė veikti, neiškarto rekomendavo vengti socialinių kontaktų, kaip taikyti juos kaip vieną iš efektyviausių infekcijos valdymo priemonių, rizikos valdymo priemonių. Tai nuo tada, kada tie pasiūlymai buvo, tai vienas žmogus pasinaudojo, dabar naudojasi masiškai. Dar atsiprašau, gal Rolanda dar galėtumėt papildyti, čia irgi sulaukime daug klausimų, ką daryti tiems, kurie iš Italijos grįžo savaitgalį, bet dar nebudėjo mūsų kolegos oro uoste ir nepasitiko laukiančių būtent iš Italijos. Tai gal galite plačiau tiesiog, nes aktualus. Gerai, taip, tokių klausimų iš tiesų sulaukime. Tai viskas tvarkoje, tie žmonės tam ir yra skirta speciali anketa Nacionalinė visuomenės sveikatos centro svetainėje, per kurią ir masiškai, sakau, vat, valandos laiko, ne, mažiau nei valandos 200 anketų įsipildė. Gali registruotis visi buvę žmonės, nuogastauti jiems tikrai nereikia, nes, kaip žinote, pirmomis dienomis, jeigu būtų užsikrėtę žmogus, jis neužkrečiamas yra. Taip, kad tikrai dabar jokios baimės nu, neturi būti ir tikrai nereikia panikuoti. Bet registruotis labai rekomenduojame, nes tada jie žinos, ką daryti, mes jas seksime jų sveikatos būklę, jie bus na, tikrai na, jausi saugiau, bet šį kartą tikrai tai nebus nepagrįstas saugumo jausmas. Na, priimtume, aš manau, priimtume tiek, kiek turėtume, nes. Ne, tiek tikrai nereikia, kokių 50 būtų labai gerai. Aš neturiu šiandieną skaičių, aš juos iš tikrųjų tai specialistai galėtų surinkti, bet vėlgi, kaip sako, orientuojamės į rezultatą, ne į procesą, tai negaliu šiandienai pasakyti, bet įtarimų mes esame turėję, na, vakar 4. Ką reiškia įtarimai? Tai reiškia, kad nuvežti ligoniai, asmens sveikatos priežiūros įstaiga viena iš 5, kurio na, tam autorizuotos, ir ten patvirtina tą įtarimą gautą iš greitosios pagalbos. Medikas, gydytojas patvirtina įtarimą ir paima specifinius tyrimus. Juos transportuoja į Nacionalinę visuomenės sveikatos priežiūros laboratoriją. Nuo tada yra ligos įtarimas. Tai tokių nedaug. Iš tikrųjų, tiek Santaros klinikos, tiek Kauno ligoninė labai daug atmeta. Na, tai reiškia, siunčiami, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iš šeimos gydytojai siunčia daugeliu atveju nepagristai. Vis dėlto, jūs viena vertus sakot, kad jeigu žmogus na, buvo Italijoje ir jaučia panašius gripo simptomus, turėtų skambinti tiesiai greitai pagalbai. Kita vertus sakot, nepanikuokit, kreipkitės į šeimos gydytoją. Ne, ne. Ne, jeigu yra tie trys kriterijai, vienas iš jų yra klinikinis, tai yra umios kvepavimo takų infekcijos požymiai, tai yra kosėjimas, dusulys, apsunkintas kvepavimas, na, panašus į gripą požymiai ir temperatūra,
tai yra karščiavimas, tai yra klinikinis požymis ir epidemiologiniai požymiai, tai yra buvimas Kinijoje, Kinijos Liaudės Respublikoje arba šiauriniuose Italijos regionuose 14 dienų laikotarpyje. Jeigu šitie visi trys požymiai yra, taip kiekvienas asmuo, kiekvienas žmogus turėtų skambinti į bendrąjį pagalbos centrą, tik tai. O savanoriai, kur turėtų kreiptis? Į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą. Būtume dėkingi, jei pavyktų. Dėl grįžtančių iš Italijos yra žmonių, kurie kreipiasi ne iš Šiaurinės, bet iš Trentino, man atrodo, kurorto, kur ir vis ledinė, ten yra ir mirties atveju, bet jis neįtrauktas į rizikos zoną. Ką tokiems žmonėms daryti? Jie gali imti nedarbingumą? Ne, nedarbingumą jie negali imti, todėl kad dar vakar, kaip minėta, sveikatos apsaugos ministerija, dar negavusi jokių rekomendacijų iš Europos lygų prevencijos ir kontrolės centro, ėmėsi ypatingų atsargumo priemonių ir 4 regionus patvirtino kaip paveiktus, kaip paveiktas teritorijas. Tai iš ten nedarbingumo tikrai negali gauti, bet reikia būti atsakingiam ir save tiesiog stebėti, bet nedarbingumo tikrai negalės gauti, nes tai tada gautųsi, kad iš viso pasaulio beveik visur yra atvejai, bet rizikos tikrai nėra. Taip, kur yra iš tų regionų, aš dabar jų neišvardinsiu tų 4, kurie yra įtraukti sveikatos apsaugos ministerijos praplėstą atvejo apibrėžimą. Ir Kinija taip pat. Šį klausimą mes iš tikrųjų vakar paskendę darbuose dėl Italijos, tai šį klausimą mes tikrai aptarinėsime šiandien. Žmonių tikrai yra ir tikrai galiu pasakyti, nespėjom, prioritetas buvo šitas, nes mes valandos yra 24, bet tikrai prioriteto tvarka tikrai dirbama ir einama link mažesnės rizikos stebėjimo, taip kad dirbame, bet ten nėra paveikta teritorija, jinai, na, jokios organizacijos tai to neskaito, tai tikrai nagrinėsim. Gerbiami kolegos, reikalas yra tame, kad Tenerife taip, mes šitą situaciją žinom ir žinom, kokių priemonių Ispanijos vyriausybė ėmėsi šitoj saloj. Ten yra pilnumoj blokuotas viešbutis su 1000 gyventojų ir su vienu žmogumi, kuris atvykęs būtent yra iš Italijos, reiškia su šeima, su žmona, ilsėtis ir jis ten jau savaitę yra buvęs. Tai manau, kad žiūrėsim, kaip vystysis ten įvykiai ir tikrai per užsienio reikalų ministerijos kanalus mes tikrai gausim, ar tikrai ten buvo, sakykime, tame viešbutyje Lietuvos piliečių. Nes informacija, patikėkit, jinai gal ateina ne tą pačią minutę ar ne tą pačią valandą, bet tik laiko klausimas, kada mes sužinom viską pilnumoj, pavyzdžiui, ateina informacija mūsų tais reagavimo kanalais, pavyzdžiui, Deimantinėje princesėje žinom, kiek kokių žmonių ilsėjosi, kiek kokių ir iš kur žmonių buvo personalo ir tas viskas mums galiausiai ateina, kiekvienas atsirenka, pasižiūri ir jeigu jisai ten turi tų žmonių, sakykime, kurie dirbo kaip ir aptarnaujantį, reiškia, jis tada stengiasi per atatinkamas ambasadas, per diplomatinius kanalus susisiekti ir pasižiūrėti, kokio to žmogaus yra tolimesni planai. Tai bus tas pas ir su Tenerife, tikrai kol kas nepanikuokim, neišleidžiama, neįleidžiama į viešbutį nei vieno žmogaus. Tai mūsų irgi užsienio reikalų ministerija taip pat dirba bendroje mūsų ekstremalių situacijų operacijų sistemoje ir tikrai mes tuos davinius gausim. Dar kolega Rolanda, Tenerifos gali. Aš tiesiog bendraja prasme, kokiu priemoniu. Tai priemonės yra labai elementarios, bet vėlgi galbūt apie jas reikia kartoti. Kuo dažnesnė rankų higiena? Rankas reikia plauti ne mažiau 20 sekundžių su mailu, kad jos būtų švarios. Atrodo gal nerimtai, bet tai yra įrodyta. Plauti rankas.
laikytis kosulio ar čiaudulio etiketo, nečiaudėti, na, sakykime, į kitus žmonės. Taip pat vengti masinių susibūrimų visur, kur plinta tas virusas, vengti masinių susibūrimų. Ir jeigu pastebima, kad žmonės aplink yra sergantis, tai juo labiau ten neiti. Na, be abejo, gerti vandenį tik iš tam tikrų pramoninių talpų, nevalgyti ten nedavirtos mėsos kokias, tai čia daugiau Kinijai, bet pagrindiniai tai iš tikrųjų asmens higiena, rankų higiena, kosulio čiaudulio etiketas ir vengimas masinių susibūrimų vietų. Tokios būtų pagrindinės rekomendacijos visur, kur bebūtume ir visų per orą plintančių infekcijų. Dar apsaugos priemonės tai yra kaukės ir vaistinė sako, kad jau net tiek daug kaip turi, iš tikrųjų matėm, kad paskutinės tos dėžutės, tai čia kaip apsirūpinti, ką daryti žmonėms ir dar taip pat dėl respiratorių, ar kaukės ar respiratoriai. Domimės kiekvieną dieną dėl pačių kaukių, kur žmonės jau yra išpirkę dešimteriopai, na, kiekiais daugiau negu kad panašiais laikotarpiais ankstesniais. Tai manau, kad tie laikini vis tiek sutrikimai tiekime, jie bus. Žmonės, matyt, pasidėję yra į stalčių ir laukia, kol susirgs. Tam, kad jeigu... Aš manau, kad jum tikrai pergyvent nereikėtų, nes jeigu jūs esate sveika, jum kaukės tikrai nereikia. Gydytojai, epidemiologai skaito, kad vengimas viešų susibūrimo kažkokių tai vietų, saugus atstumas yra 2,5 iki 3 metrų, tai jeigu jūs laikysite savo visų higienos reikalavimų ir būsite atsargi, kaukė jūsų nuo viruso neapsaugos. Ta patikėkite. Na, respiratorių jūs labai nepadėvėsit, todėl kad respiratorius yra labai specifinė priemonė, jinai yra skirta tik tai darbui, tam tikram laikotarpiui, o vaikščiojant su respiratoriu būtų labai sunku jum išvaikščioti visą dieną, nors matom, kad respiratorius tam tikros markės naudoja Kinijoje, jau dabar jų atsiradę ten yra. Manau, kad ir mes pasirūpinsim galbūt, kad būtų daugiau ne pačių kaukių, o daugiau gal respiratorių ir būtų galimybė jų įsigyti. Bet kol kas neskubėkim, neužbėkim įvykiam už akių. Jeigu bus paskelbta ekstremali situacija, tai bus ir kiti ištekliai, kitos galimybės ir mes pabandysim būtiniausią kiekį, kad ir tiem žmonėm, kurie labai jau pergyvena ir bijo, sakykim, kad jie galėtų turėti kaip, sakykim, raminančią priemonę. Dar aš norėčiau paprašyti, kad eitume į pabaigą, nes antrą valandą tiek Rolanda, tiek viceministras turi būti televizijose. Tai dar 2-3 klausimai ir galiu atsakyti taip. Šiandien pačios vietos, kurios yra numatytos tose ligoninėse, kurios yra specializuotos, jos, reiškia, mums ligoninės informavo, kokias galėtų vat šiandien šią minutę priimti. Tik kiek? 183 vietos šiai minutėje, jeigu tik norit, galit gultis. Bet, yra bet. Bet tas skaičius gali dvigubėti, trigubėti ir dar daugiau būti. Jeigu staiga atsiranda poreikis, tada iš patalpų, kurios yra naudojamos kasdieniniai, sakykime, kažkokiai tai veiklai, iš karto pacientai, kurie galimai perkelti, galėtų būti jau kitur, tai būtų iš karto sprendžiami tie klausimai ir tų vietų atsirastų ženkliai, ženkliai daugiau. Mes dėl Žalgirio rungtynių. Dėl ko? Nu, tai neskubėkit gauti atsakymus į visus klausimus. Šiandien turėtumėm išgirsti, ką sako patys organizatoriai, o veiksmas, jeigu bus koks, tai jis aišku bus po gauto atsakymo. Tai tikrai, o to neturėsim ką jums pasakoti, kai rytoj. Viceministrė, ar gali būti tokia situacija, kad kviečia žmogus 112 telefonu greitai, neatsisako vykti dėl to,
Jis sako, kad įtarė savo koronavirusą ir atsisako vykti. Ar gali Lietuva? Visos greitosios dispečerinės greitųjų pagalbų yra informuotos ir aš net neįsivaizduoju, kad žmonės, kurie dirba tą darbą ir vykdo tą funkciją, pasakytų, kad ne, mes šito darbo nevykdysim. Tai čia, na, sakykime, turbūt jau klausimas eitų, galbūt tų žmonių reikėtų kitose darbo vietose. Tai ir paskutinis klausimas, nes jau turi išvykti tiek Rolanda, tiek Algirdas. Ir tada teisingai reikėtų suprasti, kad per savaitgalį kitomis transporto priemonėmis, tai autobusais, automobiliais grįžę iš Italijos žmonės nebuvo papildomai tikrinami. Jie gavo papildomą, jie gauna informaciją žinutėm ir jie irgi kviečiami užpildyti tam tikros formos korteles ir turėti ryšį su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistais. Taip, tas prasidėjo anksčiau, galimybė atsirado dieną vėliau. Jūs teisi. Taip. Ir paskutinis klausimas, ar jau mes galiu pasakyti taip, koronaviruso tyrimai nėra, na, tie kaip skiepai, kad jeigu noriu, pasiskiepiau, noriu, išsityriau. Tai yra valstybės finansuojamas tyrimas, kuris atliekamas labai operatyviai, esant būtinybei ir gydytojų įtarimui dėl šio viruso. Jeigu jūs norėsite asmeniškai tokį tyrimą pasidaryti, jūs tikrai be gydytojų sprendimo pasidaryti to negalėsite. Bet jeigu žmogus labai reikalauja pasidaryti tą tyrimą, nėra tokios galimybės, tai gydytojas sprendžia. Gydytojas sprendžia. Noriu dar kartą paminėti tokį labai įdomų dalyką. Mes labai dažnai, kada kalbam, sakom, kad gydytoja atėjo pacientas, gydytojui nurodė, kaip jis turi elgtis, o jisai nepasielgia, kaip jam nurodė. Ir tada pradedam piktintis. O dieve, koks gydytojas blogas, aš jam sakiau, duok tu man tokių vaistų, padaryk man tokias procedūras, o jisai sako, ne, tau reikia kito. Tai, tai lygiai tas pats yra klausimas. Jūs einat pas gydytoją, jo turit pasitikėti, gydytojai tikrai yra informuoti, tikrai mūsų medikai yra puikus specialistai ir jie nuspręs, ar tikrai reikėtų jums tą daryti ar ne. Tai ačiū.